Rusijos prezidento administracija pradėjo kurti naują politinės ideologinės kontrolės struktūrą. Visose valstybinėse institucijose ir įmonėse atsiras naujos pareigybės, tai yra vadovų pavaduotojai informaciniam politiniam darbui. Kai kuriuose įstaigose ir įmonėse šios pareigybės jau sukurtos ir šiuo metu testuojamos. Minėtų darbuotojų funkcija – sekti nuotaikas kolektyvus ir perduoti, cituojant, signalus apie netinkamas nuotaikas prezidento administracijai. Taip pat minėti asmenys turės identifikuoti savo kuruojamose įstaigose nepatikimus asmenys ir aiškintis, kodėl kolektyvuose kyla, cituojant, įtampos. Taip pat bus nuolat stebimas realus Kremliaus politikos palaikymo lygis. Taigi faktiškai Rusijoje grįžtama prie SSRS praktikų. Juolab, kad daugumoje minėtų organizacijų jau ir šiuo metu dirba daug deleguotų FSB ir kitų tarnybų atstovų.